Ir turime čia makaraibino sistemą tokia įdomią. Panašu, kad čia yra du tepalo paėmėjai. Šitas mažiukas priekyje ir gale didesnis. Čia dar išvestos antras amsdukas grįžtamų, virš lygį numeta ir kad, taip sakant, neši čia numestų kažkur tais. O išvestas amsdelis čia. Nu, žodžiu, kad sumažint galimybę, nu, kad pritrūktų tepalo patraukti. Šitas pats karteris, tai toksai praktiškai meno kūrinys. Čia yra visiškai, ta prasme, kaip diena ir naktis skiriasi nuo standartinio kažkokio tai karterio. Nes jisai yra čia integruota ta visa sistema, nu, žodžiu, kad taškimo tepalo visas susirinktų gražiai, suplauktų jisai. Tai pats karteris išlietas yra, padaryti tokį takai, vat. Ir šit čia tik tai mažiukai kanaliukai tokie, vat. Čia kur paimėjęs, žodžiu, eina, paskui tas grįžtamas virš lygio numeta šit čia. Ir toliau čia vieta pačiam siurbliui. Ir čia paimėjęs tas antras. Tai, žodžiu, iš kitos pusės galim prieiti į pačią karterio ertmę ten, kur tepalas visas gyvena. Čia, aišku, tai padaryti, tai yra dėl tos priežasties, kad jisai negalėtų užsitaškyti tas tepalas niekur. Čia, kur viskas suplaukia, tai čia ir lieka. Ir tu galėjom posūkiu ten lakstyti, kaip nori, jisai, taip sakant, kas čia atkeliauja, tas čia ir gyvena. Kol jo nepatraukia tepalus ir grįs. Tai, jo, dizainas toksai fainas yra. Čia toliau, kai uždedi karterį, išlenda čia tas vamzdukas paėmės pagrindinis. Tada tas vamzdukas čia į šitą įsitaiko ir jisai gyvena tas vamzdukas čia viduj. Gaunasi čia tas filtras paėmėjo, nu toksai sietukas ir užsimetu. Šitą tarpinėlę dar reiks užsisakyti, nes neužsakiau. Čia dar įdomus dalykas, kad iš vožtų dangtelių atkeliauja vamzdukas į karterį. Na, o čia įsirbimo kolektorius, jeigu tiksliau sakant, čia nėra įsirbimo kolektoriaus, čia yra droseliniai sklendys ant kiekvieno cilindro, tik tai čia biškį pakavota, nelabai matosi, sutrumpintai angliškai ITB, Individual Throttle Bodies. Tai čia į vidų pažiūrėjus tik tai galim kažką tai pamatyti, ten vat biškį matosi sklendžių gabaliukai. Šitas ITB modas tai yra atmosferikui auksas, ta prasme geriausia ką gali padaryti. Ir aš labai rimtai galvoju apie 30 modą šitą, kadangi galvoju ten tą varikliuką, kiek įmanoma išspausti. Kiek įmanoma išspausti kaip atmosferika, nes nu, turbina tai yra vienas reikalas, o čia tiesiog va, tokį nusiteikimą aš turiu pabandyti iš atmosferikų pagimdyti. Tai bet kokia atveju iš atmosferikų visada yra brangiau pagimdyti kažką, negu kad tik tai turbą užmėti ir dvigubai gali pakilo ar padar daugiau. Bet vis tiek jau pradėjom tą variklį perinkom, pamodinom, tai kažką tai iš jo bandyti išspausti, užlinks, tai užlinks, neužlinks, neužlinks. Kažką gero išspausim, tai labai fainai, jeigu nieko gero, tai tada pasidžiaugsim tuo, ką turim ir paskui ateiti kažką toliau galvosim. O ši čia tai jo. Čia irgi labai atrodo įdomiai taip šustrai, šitie va trys tokie strypukai. Tai iš esmės, tai šiuo atveju čia kadangi yra tas ITB, tai šitas storasis vamzdukas yra sujungta kiekvienas kanalas prieš droselinę sklendę, taip sakant, tarp variklio galvutės ir droselinės sklendės, ten, kur didžiausias vakumas darosi, jie visi sujungti kartu ir gaunasi tada čia tas pats kaip vakumo toksai, nu čia tiesiog vakumas šitam yra vamzdelį ir kur reikia vakumo, pūslę ten ir taip toliau, tai ten pasiema variklio, nu žodžiu, pasiskirsto iš šito vamzdelio, čia toks jungiamasis. Ir bet kokiu atveju ITB, kai darai, tai tada reikia kažką panašaus pasidaryti. Šitas vamzdukas eina į purkštukus, čia yra kuro, žodžiu, padavimas. Na ir šičia, aišku, laidai tik tiesiog padaryti dar vienas toks trečias, kad derėtų prie vaizdo, tai laidai suvesti į tą tokį barankiną. Vožtų dangtelis, tai čia žodžiu separatorius tepalo stovi. Ir tada turime tą vamzduką šitą, kuris eina tiesiai į karterį. Į apačią karterį, o ten karterio apačioj tiesiog jisai yra nu, skylė, kur karterio apačioj gauna ten tepalą. Tai iš esmės čia gali grįžti tepalas. Nežinau dar kokiu būdu, tai va dabar nusimsim dangtelį, pažiūrėsim, kas čia yra prigalvota. Na ir ką realiai čia iš tos didelės myslės nieko čia nėra, nes čia yra paprasčiausias alsuoklis. Čia kaip matom, eina kanalas į ten, o ten tai yra čia, tai yra alsuoklis. Tai vat tepalo separatorius šitas visas reikalas. Alsuoja ir separatorius paduoda tepalą, kiek jo čia, žodžiu, atsiskiria nuo to oro, nuo tų garų. Ir eina, jie keliauja šito tuo vamzduku ten į karterį tiesiog grįžti.
Tiesą sakant, viena paprasčiausių, bet turbūt ir viena veiksmingiausių čia tų sistemų, kokias esu matęs. Ir remontuoti lengva šitą ir panašiai viskas ten, žodžiu. Labai fainai padaryti, sakyčiau. Ne tai, kai ten į dangtelius integruota, ten dar kažkas, tai ten diafragmos ir panašiai. Čia irgi, tai aišku, turi būti diafragma, tik tai, kad pakeitė gabalą vieną ir visą. O pats dangtelis nėra kam čia gest. Aliumo gabalas. Be jokių mandrybių. Šiaip ką pastebėjau ant šito variklio, emkinio, tai kad jie viską yra padarę kitaip ir gan stipriai kitaip negu standartinio kažkokio variklio, kaip čia pavyzdžiui yra S54 variklis. Tai jeigu standartinis M54, tai čia paėmus, nu tikrai nedaug ką tu čia rasi bendro, ta prasme žiūrint į galvutę. Nes visi vožtuvų reguliavimai ant M54 tai yra hidrauliniai kompensatoriai stovi, čia visai kitaip ta plokštė atrodo ir panašiai. O šičia stovi šitie žodžiu koromisliukai. Vožtuvų reguliavimas tai yra tiesiog pasaka. Ta prasme, palyginus, kaip būna ten kitų variantų, kad ir kaip starleto, tai reikia kaušiuką visą keisti. Tfu, ne kaušiuką, o tą šaibą didelį, bet reikia velenėlį išimti. Šičia nieko nereikia, ištraukia fiksatoriuką, čiūkšt, patraukia. Ta prasme, viskas daryta taip, kad maždaug varai trasoje su mašina. Kažkoks gedimas, grįžai į boksus, atsukai penkis varžčiukus, nuėmė greitai, padarė čiukčiuks, pakeitė, surinkai, čiukšt, vėl važiuoji, varai į trasą. Bet šiaip paėmus, čia yra pavyzdžiui S54, bet jeigu paėmus M54, yra naujesnis, kaip ir sakykim, naujesnis technologijos, bet čia vos netoksai gal kaip patikrinimas pas juos. Nes šitas va pavyzdžiui tepalo filtro korpusas, šitas principas, kaip jis filtras keičiasi. Tai yra nuo M50 seno variklio, ta prasme, nu ta prasme, to senesnio. Tai šitam nors jo variklis kaip ir naujesnis, bet nežinau, ar jiem tiesiog patikimesnis reikalas čia yra, ar laiko patikrintas, ar kaip, bet tiesiog jį pasirinko šitą. Nors realiai šitas vos ne man irgi labiau patinka už tai, kad čia tik varžčiuką atsuk, gali greitai atsuk, nukėlė tą kaušiuką, filtrą, išėmė idėjai, o ten ta plastmasė biškį šiaip netokia patikima, nulūžo plastmasė, nenulūžo ten kažkas tai taip, panait. Bet jo, vietom tikrai matosi, kur yra visai su kita mintim daręs. Tiksliau, su ta mintim, kad turi važiuoti trasoje, atlaikyti daug ir kad būtų suremontuot patogu, greitai ir paprasta. Arba kad nereiktų visai remontuot, atmesti iš vis tą variantą. Kaip čia, pavyzdžiui, šitas irgi kronšteinas, aušinimo žarnų yra aliumo gabalas, kur tu jam nieko jam negali pasidaryti. Ten koksai būtų plastmasinis, kaip tu būna irgi M54, kad ten ta plastmasė suskeld, nu, praranda savybės, pradeda trūkinėti. Tai tiesiog jo, viskas padaryta rimčiau. Ir aišku, reikia nepamiršti, kad šitas variklis yra 3,2 litro, 250 su kapeikum kilovatų. Atmosferikas. 3,2 variklis, 250 kilovatų. Ta prasme, čia kosmosas yra. Aišku, tikrai yra kažkas ten gal daugiau, dabar tai aišku naujesnių, tai irgi ten yra kas daugiau padarė, bet čia esmė, kad ne kas daugiau, bet esmė palyginus su paprastu, tiesiog nu, standartiniais tokiais dalykais, tai kaip paprasčiausias pavyzdys. Naujas BMW, tas, kur yra 3,5 skaitosi ten, su, žodžiu, 3 litrų variklis su dviem turbinom. Jisai turi 200 ten, kiek jisai, 225 kW turi, tai kelintų jisai metų, 2,14, o šitas 2,2 metų atmosferikas turi daugiau kilovatų. Nuėmėm siurbliuką. Čia biški yra toksai fainesnis reikalas irgi padarytas, patobulintas. Lyginant su M serija ar ten šiaip standartiniais, tai kad čia yra dantukai. Nes paprastai tai būna toksai, nu, plokščios vietos tokios tik tai padarytos, kad jisai šiek tiek ten, žodžiu, nu, neprasisuktų taip pats. O čia ant šitų dantukų tokių yra žymiai tvirtesnis reikalas ir žymiai geriau laiko. Dar taip pat ant tų M serijos, tai šita veržlytė būna atsisuka mėgsta. Tai šitie dantukai realiai turėtų išspręsti tą problemą teoriškai. Gerai, dabar atsisuksim varžčiukus keturis ir siurbliukas turėtų išsiardyti. Pažiūrėsim, kaip jo būklė ir kaip veikia šitas čia paėmėjas antras. Visokių variantų čia ardant galvojau, kaip čia bus, bet kažkaip tai va taip nesugalvojau, kaip jie padarė. Ir man labai patiko šita idėja. Prasme, geniali. Reiškiasi, čia yra vienas tepalo siurblys, antras tepalo siurblys viename. Ir ką šitas daro, tai jisai
tik tais, va šitą, nu, esmė, kad paima tepalą iš čia, tai yra iš variklio priekio ir jį pompuoja tiesiai į šitą kanaliuką. O šitas kanaliukas lekia ten, kur va, būtent tas mažiukas vamzdelis, ten, kur sakiau, virslygį numeta. Ten, žodžiu, ne taip pasakiau, realiai, nu, susimaišiau tiesiog, ne virslygį numeta, o iš priekio karterio, jeigu yra ten tepalo kažkiek, tai, nu, kažkiek visada būna, tai jį tiesiog per prievartą sustumė į galą, ten, kur jis yra reikalingas variklio tepimui, kur yra reikalinga nepritrūkti tepalo, tai va, šito vamzdeliu. Ir reiškia, šitas siurblys skirtas tik tai iš priekio karterio perpumpuot į galą, ten, kur yra svarbiausia tepalas. O čia antrasis siurblys, jau skirtas varikliui, žodžiu, tept. Ir jisai pumpuoja jau iš gale karterio to viso ten, kuris jis tepalas sėdė per šitą vamzdį, traukia ir pučia į tepimo taškus. Būklė, tai kaip matau, labai nebloga čia jau yra. Dar reikia šitą žiedą nusimti, pasižiūrėti, kaip ten atrodo vidus, bet panašu, kad čia viskas bus ok. Na tai viską išsimatavom švaistiklinius ir dar pagrindinį nusėmiau, nu tiksliau, čia vienas dar kelis irgi buvo nusėmęs, viskas labai gražu su pagrindiniais yra, praktiškai kaip nauji, tai čia galima juos palikti ir čia su klientu taip ir šnekėjom, kad pažiūrėsim, jeigu viskas ok, tai tada paliekam pagrindinius. Ir šiaip dar kas labai toksai, žodžiu, fun fact, tai pagrindiniai kaklai. Yra varžtai tokio pačio storio kaip švaistiklių. Žodžiu, kosmosas biškai ten tiksliau, kad švaistikliniai ten labai stori. Ir šitie pagrindiniai irgi veržiasi labai nedaug. 25 Nm plus 50 laipsnių. Ta prasme, su viena ranka gali terkšlę paėmęs atsukti pagrindinius indikus. Tai čia toks, sakyčiau, keistokas dalykas, nes daugumoj variklių tai daugiau būna veržiasi, arba ten dizelių kokius iš vis belie kiek. Tai čia, ta prasme, daug yra galios, tai turėtų irgi būt rimta. Bet, nu, matyt paskaičiavę, to labiau, kad matom, kad ir indiklai viskas tvarkuoja ir viskas čia vietose, tai tikrai pasirodo paskaičiavę ir laiko. O švaistikliniai tai belė kokio storio, ta prasme. Nu, ir tvirtumo tokie jau rimti. O su veleno išdėlimu dabar yra toksai irgi niuansas. Reiks kalbėti su klientu, ką mes čia nutarsim daryti. Nes esmė tame, kad mes turim, žodžiu, čia tuos reisinginius indikliukus, ir yra norma veleno nuo tokios išmeros, ta prasme didžiausia, tai čia, sakykime, kaip naujas velenas iki tokios, tai čia jisai gali sudilti iki 4,8,992. Oi, ne, nusišnekėjau, čia yra didžiausia, čia yra mažiausia. Jisai gali sudilti iki 4,8,974. Jeigu mažiau, tai jau išlipa iš ribų ir reiškia, velenas yra sudilęs per daug. Reikia jį daryti, nu, remontuoti, remontinius indikus dėti, kitaip sakant, išimt veleną, vežti, kad jį peršlifuotų ir pirkti tada jau remontinius indikus ir viską surinkti. Tai mes ką čia turim, tai pirmas, antras, penktas, šeštas telpa į tą normą apatinę, praktiškai taip top, čia realiai nieko blogo, čia viskas yra ledas. Bet šiti trečias ir ketvirtas šiek tiek netelpa, šiek tiek yra daugiau padilė. Čia aišku yra per marytės, supranti, ten tarpukojo plauką tik tais ir tiesą sakant, tas plaukas dar storesnis negu čia skiriasi ta žodžio išmėra, bet esmė, kad skambinsim su klientu ir kažką tai bandysim sugalvoti, kaip čia mes darysim. Iš esmės, tai čia surinkus viskas čia būtų gerai, 100 metų važiuotų greičiausiai ir bet kokiu atveju čia jau tarp indiklo ir veleno yra tarpas didesnis negu numatytas ir išlipo iš normų. Tai sudėjus naujus indiklus, jisai žymiai būtų geriau. O su senais indiklais irgi važiavo, viskas niekas nekalė jokių garsų, nes niekas ten neužvėlė, tik tai, kad tiesiog, nu, natūraliai nusidėvėja. Žodžiu, situacija tokia, tai vat su klientu suderinsim, ką darysim, nes, nu, iš esmės tai vat čia tas ir yra, kad dabar labai skiriasi tie darbai. Jeigu tvarkyti veleną, tada jį reikia jau išimti, kad jį išimti,
Tai reikia išimti variklį praktiškai. Galima aišku ir neimti, bet esmė, kad dėžę reikia nuimti. Čia iš priekio atsardyti, grandinių dangtelį nusimti, kad, nu, kad velena nusileis žemyn. Aš asmeniškai turbūt susimeščiau čia viską, ta prasme, tos naujus indėklus ir važiuočiau, nes čia tikrai jisai važiuotų. Na, bet kaip sakiau, pagal gamintoją, jeigu nesutampa, tai aš jau negaliu ramia sąžinė viską surinkti neklausęs. Beje, yra dar vienas niuansas toksai, apie kurį dauguma net nepagalvoja, tiek klientų, tiek tas, kas užsiema keistos indėklus. Na, aišku, jeigu kas užsiema keistai, jau jisai dažniausiai bent jau girdėjęs apie tokius dalykus, bet smė, kad reikia suprast tokį dalyką, kad yra, nu, yra variklių, vat, kur reikia keisti indėklus ten, kur užtenka tiksliau pakeisti indėklus, kad jisai toliau važiuotų dar kažkiek tai gyventų, be jokių ten kažkokių didesnių gedimų. Taip kaip, pavyzdžiui, šitas emkinis variklis. Bet dažniausiai tai duodi pakeistos indėklus, čia atveži variklį, jo gerai pakeisi. Pasiima jis, žiūrė, čia nusiima tos kaklus, sudeda naujus indėklus, surenka, jo viskas pakeista, varyk, viskas bus čia okei. Okay. Bet jisai realiai nežino, ar čia bus viskas okei, už tai, kad jisai nematavo veleno išdėlimų. Tai švaistiklinių indėklų išdėlimą, tai čia gali pamatuoti. Nusiimi ten, patraukia iš šoną tą švaistiklį ir išsimatuoja. O jeigu pagrindinių, pavyzdžiui, indėklų, tai neprieisi pamatuoti, už tai, kad pusė veleno yra uždengta, žodžiu, blokas uždengia iš viršaus. Tai kad pamatuoti, reikia veleną visą išsiimti. Tai aš irgi čia nepamatavau savame, aišku, nes jisai nėra išimtas tas velenas. Ir mes tiesiog sprendžiam, nu, sprendžiam pagal švaistiklinius, nes švaistikliniai dažniausiai dyla greičiau negu pagrindiniai. Tai šiuo atveju irgi mes tą patį matom pagrindiniai, kaip naujai atrodo, o švaistikliniai yra indiklai jau padėlę. Ir kadangi velenas tie švaistikliais irgi nėra išdėlęs, tai pagrindiniai irgi primest galima, kad bus arba, nu, to prasme, mažiau dar padėlę. Tai jeigu švaistiklinis kaklas geras, tai ir pagrindinis turėtų būti geras. Tai va, taip primetant, tai galim bandyti spręst, sakykim, ten kokią, nežinau, kažkiek tai procentų, bet tikrai ne 100%, kad ten bus su pagrindinės viskas gerai. Tai esmė, kad bet kokią atveju tokį remontą darant, vat, kur neišsirdai visko ir neišsimatuoji, nes nu, negali taip paprastai, tai negali garantuoti, kad čia viskas bus ir tikrai liuks. Aišku, jeigu prieš tai važiavo ir pakeitė viskas ten, nesimato užvelto niekur, tai pakeitė greičiausiai ir toliau viskas bus okei važiuos. Bet va, pavyzdžiui, jeigu nebūčiau pamatavęs velio, nu nežinočiau, kad jisai šiek tiek išlipo iš normų. Būčiau surinkęs viską, greičiausiai būtų važiavo. Dabar mes pamatavom, žinom ir galim padaryti kažkokį tai sprendimą, priimti ir įvertinti, kokie gali būti reikalai. Nes kitą kartą tai išsimatuoja ir būna stipriai iš tų normų išdilęs jau velenas. Nors irgi jokių kalimų nieko nėra, tai realiai pakeisi tos indėklus, naujus sudėsi ir vis tiek jokios naudos, nu ta prasme vis tiek tas variklis bus ši, nors jau tu pakeitęs indėklus ir įsivaizduoji, kad viskas čia ok. Tai iš esmės man šitie dalykai tokie vat vien tik indėklų keitimai, tai man asmeniškai nėra labai priimtinas reikalas, už tai kad nu, tu negali garantuoti, kad viskas su tuo varikliu bus gerai. Greičiausiai viskas gerai, vat, taip išsimatuoji, išsižiūri viską, ką tu gali, bet garantuoti negali. Tai va toks profilaktinis keitimas indėklų, tai dar čia yra ne taip, sakykim, nepriimtina man. Bet, vat, pavyzdžiui, kai būna užvelė indėklus arba ten be tepalo pavažiuoja biškį kažkas, tai nu, va, ten biškį, tai sakykim, ten pritrūkau tepalų, pradėjau kalendų variklius, nes indėklus ten suvėlė ar ten jie pasidrūžė normaliai. Ir nu maždaug atvaro, tai čia indėklus man tik tai pakeisk ir bus gerai. Tai va tokiu atveju, tai ten pakeiti, sakykim, jeigu taip pakeiti užsimerkęs tos indėklus, tai, sakykim, dažniausiai pagerėja tam kartui, bet tas variklis ten visiškai šai krūva būna, nes 99%, kad velenas jau yra padrūžtas irgi, nes kitos grubus būna užvėlimas indėklų, ten užvėlimas ar betapulo kažkas padirbimas, labai greitai ir velenas kapojasi, tai vizualiai gali net irgi nepastebėti, kad jis ten kažkas yra, bet pasimatuoja ir ten būna baisu. Iš normų, ta prasme, belekiek išėja. Tai toksai, kad užsimerkus ten, tarkim, pakeisti indėklus, kai konkrečiai buvo kažkokia problemėlė, ai, čia biškį tipo pakeisiu bus ok, tai taip dėje nelabai gaunasi. Arba ten sakai, nu tai čia žodžiu jau sudėlės velenas, tavo su standartiniais nieko čia neišėina, reikia remontuoti. Tai sumesk man remontinius, tai tos remontinius, kad sumes turi būti tolerancija, ta prasme, per tos pačios marytės tarpukojo plauką ten ir dar tikslesnį, tai
kad tiek velenas bus sudilęs, kiek reikia, kad ant tų remontinių būtų viskas ok, tai irgi taip nėra įmanoma, tai vien žodžiu. Su tais indėklais ten taip negali užsimerkęs viską daryti, pakeisti, tipo bus jau viskas čia ok. Aišku, lygiai taip pat kalbant apie ten kokį, vat, man reikia žiedus pakeisti, ten atvažiuoja žmogus, buvę ten keli. Vat, man reikia žiedus pakeisti, nes tepalą valgau. Tai pirmas dalykas, tai neaišku, ar dėl žiedų ten tą tepalą valgau, nes dažnai, jeigu, ypač jeigu benzas, tai dėl vožtų gumelių, nes ten jos sukėtėja būna. Ir ten, jeigu kokie tai dar vožtų uždėlę yra, tai tada įdedi naują gumelę, tam kartui gerai, bet pakankamai greit prasiplaka ir tada vėl pradeda varyti. Tai reikia tada vožtų lizdus tvarkyti, nu, bet čia žodžiu kitas dalykas. O jeigu tie žiedai, nu tai gerai, jeigu, sakykime, ten tie žiedai kalti užkepę, ten jie sudilę ar kažkas, tai dabar, jeigu yra žiedai sudilę, tai greičiausiai ir gilzė bus sudilus. Tai taip, kad vien tik žiedus pakeisti irgi gali užsimerkęs pakeisti ir bus biški geriau, bet nieko gero, nes iš normų ten išlips. Būna atvejais, vieną turėjau ten tą vairą, kai dariau variklį, tai seimiau, žiūriu, žiedai sudilę, belė kaip. Ir, bet tai ten ir prikepę buvo, tai labiau, kad prikepę dėl tos problemos, bet esi matau gilzę, argi normose buvo, tai ten pasisekė, nereikėjo nieko daryti. Bet esmė, kad jeigu aklai sudėsi, tai vėlgi nesąmonį gaunasi. Ir kitas dalykas, tai jeigu tu jau seimė tą stumoklį, tai automatiškai žiūri indiklą, nes tai jau indiklą irgi keisi, tai tada indiklą pakeitė į tą, pažiūri, pagrindinį irgi reiktų keisti, pagrindinius irgi pakeitė, tada velina įsimatuoji, pažiūri tas iš normų išėjo, tada velina paduodi remontuoti irgi ten, kad remontinius padarytų, tada tu jau aišku galbūt ten nusėmė, tai galbūt irgi visą remontą padarai, voštų ten lizdus ir įvorės viską pažiūri, ten greičiausiai irgi įvorės kokias keisti reikia. Iš esmės, tai trumpai pasakius, jeigu ten reikia tam varikliui žiedus, tarkim, keisti, tai tą variklį realiai visai reikia kapitalinį jam daryti, o ne tai, kad ten pakeisti pusę dalių ir palikti vieną kažkokią tarpinę subinėjį, kur ten pradėliais pastoviai tepalą ir čia, žodžiu, vienas dalykas gerai, o visa kita šūdas. Tai ir vėl reiks tą realiai vis tiek tą variklį visą daryti. Tai irgi kartais būna, kad nesusipratimas toksai iš klientų pusės. Ta prasme, tiesiog reikia suprasti tą dalyką, o kai tuo neužsėmi, tai nesupranti. Tai toks lengvas apšvietimas ateičiai, jeigu kam kiltų klausimų tokių kažkokių panašių. Jeigu daryti, tai daryti. O ne tai, kad čia man arba sako iš viso, tai žiedus, bet sako, man tepalinius tik tai žiedus pakeisti. Nu, žodžiu. Nes tu, prasme, visą variklį įsitaškai, išsitrauki tą stumoklį, ten, kur yra kompresinis ir tepalinis žiedas, tai tu paimsi tik tepalinį tą nuimsi, uždėsi naują tepalinį, nors parsiduoda jie visi komplektai, tie žiedai atskirai tepalinį nenupirksi. Tai tik tepalinį tu uždėsi naują, kompresinius paliksi senus sudilusius, ten kažkokius prikepusius dar, ten kažkas tai gilzės ten išsiformavę, belė kaip išdilę ten yra, sudėsi ir, o taip, atlikau darbą, nes klientas taip prašė. Tai vat, esmė, kad taip nesidaro. Ir nors ir dėdė Petras sako, tai jo, čia galiu pakeisti, čia greičiau paimsiu tik tai ir pakeisiu, bus čia pas ta ledas, tai jisai pakeis, bus gal geriau, bet iš tikrųjų šūdas. Taigi turim indikliukus reisinginius, Kingo firmelės. Kingas gamina ir to prasme standartinius indiklus ir reisinginius, tai čia yra du skirtingi dalykai, kas kai kas biškį maišo, kad jau galvoja King, tai čia jau reising, bet yra tiesiog atskiros kategorijos. Tai tie paprasti Kingai, tai nieko negeresni už paprastus indiklus ir nu žodžiu. O reisinginiai, tai jie yra jau kitokie materialai ir jie labiau įstengiasi juos padaryti kokybiškus.